Sveiki, Delfi TV žiūrovai. Su mumis kartu šiandien susisiekimo ministras Rokas Masiulis. Sveiki. Labą dieną. Atleidęs Arvydą Vaitkų iš posto, pasakėte, kad tai gali kainuoti jums postą. Kaip manote, ar tik dėl to, kad atleidote Arvydą Vaitkų, ar ir dėl kitų veiksmų susijusių su jūsų pareigomis? Reikia suprasti, kad pono Arvydo Vaitkos atleidimo situacija brendo ne vieną mėnesį. Jau ir vakar aš sakiau, kad jau prieš kurį laiką, dar prieš rinkimus ir su ponu Vaitkum kalbėjau, kad nedėra dalyvauti rinkimuose kartu su tom įmonėm, kurias reikia prižiūrėti. Ir kaip tada po to galima grįžti ir jas prižiūrėti, kai tu jau su jais esi ir politinis draugas, politinis partneris, jie paremė partiją, su kuria dalyvauju rinkimu. Jūs įsivaizduokit tokią situaciją. Jeigu aš eičiau į rinkimus su kelininkais, tada tų rinkimų nelaimėčiau, grįžčiau atgal į postą ir pradėčiau tikrinti tų kelininkų veiklą. Ar jūs manim pasitikėtumėt? Tai ir yra etiniai standartai. Tai jūsų paties postas, jūs kaip pasakėte, tą jūsų skambi citatą, tai ar tikrai tik dėl šito veiksmo? Tai iki šiol priekaišto aš jokių negirdėjau, dabar po, kai brendo jau Vaitkaus situaciją po truputį, tai vienas, tai kitas priekaištas atsiranda. Tai aš puikiai ir suprantu, kad pagrindinis dalykas yra pono Vaitkos atleidimas. Valstiečiai sako, kad jūs turėjote priekaištų prieš tai, jie turėjo jums priekaištų prieš tai dėl veiklos, kalba apie asfaltuojamus žvyrkelius, kalba ir apie Lietuvos pašto situaciją. Taip pat įvardijo Ramūnas Karbauskis valstybinių kelių priežiūros įmonių sujungimą. Tai ar buvote gavę priekaištų kreipimusi raštu? Tai normalu, kad darbo eigoje tų klausimų yra, bet tokių esminių, visą apimančių, kad kažkas iš esmės blogai tokių nebuvo. Tai kas liečia žvirkelio asfaltavimą, taip girdžiu tą pasakymą, kad per mažai žvirkelį išasfaltuota, bet spręskim patys pagal skaičius 2 metų planą, mes turim 4 metų planą, tai kol kas pirmi 2 metai žvirkelį išasfaltuoti 91 ar 92% planas įvykdytas, o jeigu vienas rangovas, kuris buvo laimėjęs konkursą, nebūtų pabėgęs ir nebūtų atsisakęs, tai 100% praktiškai būtų įvykdyta. Tai čia yra normalūs darbiniai dalykai. Paklausykim ir priekaištą dėl pašto. Paštas kaltinamas, kad pensijos buvo neišnešiotas, bet tai ne paštas jas nešiojo, kai neišnešiojo. Sodra paskelbė konkursą. Konkursas buvo taip organizuotas, kad paštas jį pralaimėjo, laimėjo kažkokį įmonę, kuri galbūt buvo avantiūristai, apsiėmė per didelį darbą, kurio nesugebėjo padaryti. Ir tada pakvietė paštą, kad jis jau padėtų ir gelbėtų situaciją, tai paštas ir išgelbėjo ir išnešiojo tas pensijas. Tai dabar sakyt, kad paštas kaltas, kad kažkokia įmonė, kuri sugalvoja avantiūrą, neįvykdė darbą, tai nu, tiesiog nelogiška. Tai paštas išgelbėjo situaciją šiuo atveju. Tai jūs vis tiek priekaištų raštų turėjote kažkokį raštą, kad štai ministre, taip ir taip vykdomi jūsų darbai, bet turėjo būti žadėta taip ir taip, tai gal galite pasakyti, kodėl yra taip ir ne kitaip? Jo, nesenai esu gavęs ir pono Karbauskio, bet jau dabar, kai vyko pono Vaitkos situacija raštą, o per tuos 2 metus tai aišku, kad tų raštų buvo, tai normalu, ministras daug gauna klausimų, partijos įvairios ir opozicijos ir neopozicinės, tai čia normalu, tai ir kritikuoja ir klausia. Bet aš tik tai daugiau sakau, kad dabar jau, kai užvirė pono Vaitkos klausimas, be abejo, suštrėjo tie klausimai. Bet aš to ir tikėjausi čia. Tai yra normalu, tai yra politinis gyvenimas. Kaip manot, kodėl kreipėsi jūs Ramūnas Karbauskis, prašydamas pasiaiškinti dėl žvyrkelio asfaltavimo, jeigu dar kovo 15 kelių direkcija džiaugiasi, kad 91%, kaip ir jūs sakot, kad jeigu vienas rangovas nebūtų atsisakęs, būtų įvykdyta dar daugiau procentų, bet Ramūnas Karbauskis savo skaičiuose truputį kitaip skaičiuoja. Jie skaičiuoja, kad trūksta 200 kilometrų. Na, man sunku pasakyti, kas kokius skaičius turi. Mes turim savo planus, kelių direkcija turi savo planus ir turim padarytus faktus. Tai apie tos skaičius reikia daryti. Kitas dalykas, juk nežinau, kaip priekaištauti kelių direkcijai dėl veiklos. Jeigu kiekvienais metais po 20, 30, net ir 40% krito darbų kainos, tai vadinasi, sąžiningai yra vykdomi pirkimai.
Tai galų galiai kelių direkcija tie stiprų žmonės, kurie neleidžia rangovom perteklinių pelnų daryti. Sutaupyta vien praėjusiais metais dėl sėkmingo ir gerų konkursų 70 milijonų buvo sutaupyta. Tai aš net girdėjau tokį kaltimą. O kodėl buvo sutaupyta, tos pinigus reikėjo panaudoti? Tai klausimas. Tai ką norėta, kad būtų brangės didesnėm kainom nupirkti darbai? Neįmanoma, jeigu tu sutaupi per metų vidurį per konkursą pinigus, tai tu jau realiai kitame konkurse tik kitais metais jos panaudosi. Tai aš taip, anksčiau taip ir buvo brangiai, įsisavindavo visas lėšas. Tai dabar yra bėda, kad neįsisavina. Tai tiesiog tai yra, mano nuomonė yra nelogiška. Jeigu sąžininkai dirba vadovai ir sugeba prispausti rangovus ir sutaupo valstybei pinigus, projektų padaryta daugiau negu pernai, kiekvienais metais padaroma daugiau projektų ir su mažesnė pinigų suma. Mano nuomonė, tai yra geri rezultatai. Jūs pats dar rudenį teigiat, kad 8 iš 10 kelių yra labai prasti, kad yra labai prasta būklė, kad yra vagiama, kad po milimetrą vieną kitą nuo asfalto, tai situacija gerėja? Turėtų gerėti, tai dabar pamatysim, tie tyrimai naujų kelių bus. Lietuvos automobilių kelių direkcija nusipirko specialią įrangą. Irgi mes pirmieji regione esam, po Lenkų, kurie nusipirko tokią įrangą, kur kiekvienais metais ta laboratorija ant ratų praskanuos kiekvieną kelią. Tai į Lietuvą atėjo tas ilgalaikis, nuoseklus planavimas, kai mes visus kelius galėsim praskanuoti, žinoti jų tikslią būklę, o ne tai, kad aklai ten kokias politikas liepia daryti, o ten tokie aplinkeliai ir daroma aplinkeliai. Tokie laikai baigėsi. Jūs sakot, kad kritikos dabar iš valstiečių gaunat tik dėl šito veiksmo, dėl Vaitkaus, dėl atleidimo iš posto. Mhm. Jūs pats sakot, kad tai brendo 2 mėnesius maždaug. Maždaug. Taip. Plius minus. Skvernelis buvo informuotas apie tai per tos 2 mėnesius? Apie galimą Vaitkaus atleidimą iš posto? Taip, kalbėjau. Aš sakiau premjerui, kad dėliojasi prasta situacija. Bet, o ką daryti? Aš su ponu Vaitkum pagrindę kalbėjau šito klausimu. Ir sakiau, kad Arvidai, dalyvauti rinkimuose tikrai galima, tai yra normalu, bet su prižiūrimaisiais. Tai čia tas pats pavyzdys, jeigu aš eičiau su kelininkais, tai kaip manim pasitikėtų žmonės, kad aš juos sėkmingai prižiūriu? Nu, taip negali būti. Ar pamenat, kada kalbėjot su premjeru dėl galimo Vaitkaus atleidimo? Anksti, čia seniai buvo, ar ne? Tai paskutinį kartą prieš pat atleidimą aš paskambinau, informavau, o neatsiminsiu dabar tiksliai. Tai bet buvo pokalbis konkretus, kad aš planuoju atleisti. Aš tik sakiau premjerui, kad bręsta situacija, kai aš turėsiu Vaitkų atleisti. Tokio va situacija. Taip kalbėjo. Tai visai tikslios to žinios, kad 20 minučių prieš atleidimą buvo informuotas ir premjeras, kad jau tikrai yra priimtas sprendimas, pastatytas, premjeras buvo prieš faktą. Aš premjerui taip, pusvalandį ar 20 minučių prieš kažkiek laiko, aš manau, kad tai teisingai informuoti savo vadovą, nes tai reikšmingas įvykis. Aš ir ponui Vaitkui paskambino ir paskambino premjerą. Jūs kalbate apie tai, kad negali Arvidas Vaitkus eiti savo pareigų, dėl to, kad tarybos narys neatsisako mandato ir čia šališkumas prasideda. 2009-ieji Eugenijus Gentvilas. Kuo skiriasi situacijos šitos ir kodėl tada viskas buvo gerai, o dabar mes matom labai daug, kad bus susijusi pusio? Pirmiausia, nėra problemos su tarybos mandatu. Ponas Vaitkus taryboje galėtų būti, tai nėra bėdos. Bėda yra tame, kad jo politiniam sąraše yra įmonių vadovai ir tas įmonės jis privalo objektyviai prižiūrėti. Va tame ir yra bėda. Ir dar kitas, jau netiesioginis, kad tų įmonių vadovai parėmė partiją, o partija parėmė pono Vaitkų rinkimuose. Tai yra ir finansinis netiesioginis ryšys. Dar daugiau, vienas iš tų įmonių vadovų interviu pasakė, kad jis pinigus davė pono Vaitkaus kompanijai. Tai yra faktai užfiksuoti, kad tas ryšys irgi yra. Tai mes turime dvi problemas. Vienas, kad tuos, kuriuos turi prižiūrėti, su jais dalyvauja rinkimuose, tai tu objektyviai jų prižiūrėti negali. Tai čia pagrindinė problema. Ir kita, kad tie, kuriuos turi prižiūrėti, netiesiogiai parėmė tavo kompaniją. Tai mano nuomonė, tai yra akivaizdu, kad objektyviai prižiūrėti negali. Uostas yra nacionaliniam saugumui svarbi įmonė, tai mūsų valstybės vienas svarbiausių įmonė. Aiškiausi tiek moralės, tiek atskaitomybės, tiek etinių standartų dalykai yra būtini. Taip kad čia kito varianto tiesiog negalėjo būti.
Jūs pats teigėt, kad jisai tikrai buvo geras vadovas, kad uostas pasiekė geriausių rezultatų per savo istoriją būtent jam valdant. Priekaištų neturėjo dėl darbo? Uosto rezultatai yra geri. Ir aišku, uosto rezultatai pirmiausia priklauso tiek ir nuo vadovo, tiek ir nuo pačių uosto įmonių. Kaip joms sekasi vystyti verslą? Istorija vienom gerai sekasi, blogiau. Dabar ekonomika kyla natūralu, kad ir tos visos uosto įmonės. Priekaištų aš ponui Vaitkui neturėjau, bet atleidimas nesusijęs su praeitim. Tai ponas Vaitkus net ir premiją gavo už praeities rezultatus. Apie tą premiją ir buvo klausimas. Tai reiškia, buvo tikrai geri rezultatai, dėl to jis gavo ir įspūdingą kelių tūkstančių premiją. Taip, bet tai yra jo teisė. Jeigu ponui Vaitkui būtų neišmokėta ši premija, jis turėtų teisę jos reikalauti, nes jis ją uždirbo. Pagal įmonės įstatus, pagal įmonės tvarkas, už pasiektą tam tikrą skaičių priklauso premija. Taip yra visim vadovo. Tai yra automatinis veiksmas. Tai čia ir teisinės pasiekmės gali būti tokių dalykų. Tai dėl to už praeitį priekaištų nebuvo, bet problema yra ta, kad į ateitį ponas Vaitkus objektyviai ir nepriekaištingai dirbti negali. Kodėl išvarėt pono Vaitkų už durų, kai buvo sprendžiamas jo ateities klausimas? Jisai pats teigia, kad jam teko laukti už durų, jis posėdėje dalyvauti, kur buvo sprendžiama, jam likti postą ir nelikti nebuvo. Ir aš tame posėdėje nedalyvavau. Jis kalba turbūt apie valdybos posėdį. Tai čia jau reikėtų valdybos klausti. Aš tame posėdį irgi nedalyvau. Tai jūs ten jau palikot balsuoti tiem penkiem žmonėm, kurie nubalsavo keturi. Valdyba yra valdyba, ministras yra ministras, valdyba yra tik patarimasis organas, jis formavo savo nuomonę ir jie sprendė taip, kaip jie matė situaciją. Tikrai negalėčiau komentuoti. Kaip manot, buvo kažkokia kita išeitis, net leidžiant iš vadovo pareigų, kažkaip kitaip sutar sukalbėti, rasti kelią, nes jeigu buvo iš tikrųjų geras direktorius, viskas buvo puiku, rezultatai geri, gal buvo kažkaip galima rasti tą sprendimą, kad jis galėtų toliau eiti savo pareigas, ar ne? O kokį? Tai vienas iš tų variantų buvo, kad ponas Vaitkus galbūt galėtų nusišalinti nuo dalies sprendimų ir jis buvo parašęs nusišalinimą nuo tų įmonių, su kuriomis dalyvauja rinkimuose. Ir mes sprendėm tą klausimą. Tai jeigu jis nusišalina nuo 20% uosto veiklos, ar jis efektyviai jau ir gali, ar jam reikia nusišalinti nuo konkurentų, juk tos įmonės, kiek jų ten dvi ar trys, turi konkurentus. Tai konkurentai gali skaičiu žiūrėkit. Kaip jis gali mum reguliuoti, jeigu jis nuo tų priklausomas. Tai ta akrobatika tokia teisinė, ten valdymo, galbūt galima buvo kažkaip bandyti dėlioti, nežinau. Ir tai turbūt neįmanoma buvo pasakyti, neįmanoma nuspręs, kad jis galėtų eiti pareigą. Bet ponas Vaitkus pirmadienį atšaukė savo nusišalinimą. Tai nuo tos akimirkos jis buvo visiškai paliktas, kad jis tiesiogiai gali vadovauti tom įmonėms, su kuriomis ėjo rinkimus. Tai tas be abejo mane paskatino veikti iš karto. Dėl to, kad mes negalim dalyko palikti įmonė, kuri yra tokia svarbi valstybė ir kur standartai turi būti patys aukščiausi. Pas premjeras Skvernelis po to, kai paskelbėt, kad atleidžiate uosto direktorių, taip pat pasakė, kad lauks išsamesnių paaiškinimų, kodėl tai vyko. Jau susisiekėt su premjeru? Pateikėt išsamesnis? Šiandien buvau nuėjęs pas premjerą, aš jam pristačiau savo nuomonę, kokie buvo veiksmų seka ir kodėl aš tokį sprendimą turėjau priimti. Taip, pristačiau šiandien. O Karbauskio kvietimas taip pat pasiaiškinti frakcijoje dėl jūsų veiklos, kurie jis nėra patenkintas, taip pat sako, kad sos darbiečiai nepatenkinti, ne tik jie vieni valstiečiai. Ketinate susitikti, kalbėtis, pasakoti, kas yra, kodėl, aiškintis? Jeigu toks kvietimas bus, tikrai jis aiškinsis, mano tokia pareiga yra ir atsakyti visus klausimus be jokios abejonės. Į penktadienį gautą kvietį prašymą pasiaiškinti raštu. Ketinate atsakyti, gal jau atsakėt? Dar neatsakėm, mano žiniom, bet tikrai mes turim atsakyti. Čia yra normalus darbas, čia žinokit, nieko tokio keisto. Tokių užklausimų Seimo narių mes gaunam nuolatos. Yra tvarka, mes juos atsakom, tai yra normalu. Kasdienis darbas. Bet sako, kad jūs kaip ministras gaunat jų daugiau negu kiti ministrai. Ir kiti ministrai lankosi rečiau Seime, kad pasiaiškintų dėl darbo. Tiesa ar ne? Nu, jeigu aš gaunu dažniau negu kiti, tai kiti turbūt iš vis nesilanko Seime. Jūs sakot, nėra dažnas įvykis. Gal galit maždaug dažnumą tų raštų įvardinti, ar ne? Seimo nariai daug raštų rašo, bet jie būna dėl gatvių pavadinimų, dėl nuorodų į kokią vieną ar kitą reikšmingesnę vietą. Tokie darbiniai, kad priekaištai dėl darbo,
Net reikėtų pažiūrėti statistiką, jų nėra labai daug. Bet tai irgi nieko keisto, aš kaip buvau ir energetikos ministrų praėjusiai kadencijai, irgi nuolat gaudavau klausimų. Tai tas, čia yra sveika, normali praktika, Seimo nariai nuolat rašo. Tik nereikia jūsų reikšminti, kad čia kažkas tokio blogo, jeigu negauni. Tik Seimo nariai irgi dirba, jie turi kažką irgi pamatyti, atkreipdėmėsi. Tai čia nu, tiesiog aš to nesureikšminčiau, tai yra normali darbinė praktika. Po šios įtampos, nes iš tikrųjų kilo įtampa, ar nejaučia tos įtampos kilusios tarp Skvernelis, Karbauskio pasakymai, yra, jums jaučiasi įtampa ar ne? Įtampa be abejo jautėsi iki sprendimo, dėl to, kad aš girdėjau ir mačiau partijos vadovų pasisakymus, kad su ponu Vaitku viskas gerai ir taip toliau, ir taip toliau. Tai aišku, tai yra tam tikras politinis spaudimas ir aš jį puikiai suprantu, aš nenaujokas politikui. Bet ką darysi, gyvenimas toks, kad turi pasirinkti savo sprendimus, o mano pasirinkimas tarnauti valstybėje. Aš jeigu matau, kad toks veiksmas yra teisingas, aš jį turiu daryti. O ką darysi? Pipirų gausi. Dar, nu, va jau dar po truputį gaunu. Bet nieko, tai yra darbo dalis. Kaip manat, su Skverneliu toliau darbas bus sklandus, įmanomas toliau darbas? Aš manau, kad taip ir šiandieninis pokalbis buvo pakankamai normalus. Premjeras išklausė mano motyvų, mes toliau aptarėm ir geležinkelio statybos, ir rengės klausimą aptarėm. Taip kad aš tai manau, kad taip. Jeigu Skvernelis taptų prezidentu, toliau įmanomas darbas būtų? Nekeistų nieko, nekeistų jokių aplinkybių toliau tolimesnis darbas. Tai mano darbas yra toks, koks yra. Tai su prezidentu šiaip nelabai yra to darbo. Ministrai nelabai dirba su prezidentu. Mes dirbam su vyriausybės vadovai. Bet vyriausybės vadovai vis tiek turėtų įtakos kažkokios tas, kas taptų prezidentu. Vis tiek matot, kad būtų aplinkybės teigiamas tolimesniam darbui, matot toliau save ministro postą? Aš sakyčiau, reikia palaukti tų rinkimų. Tiesą sakant, aš labai taip giliai ir nemastau šią temą. Aš turiu savo darbą, jį dirbu. Tol, kol aš reikalingas, tol dirbu. Jeigu ateis kitas premjeras ir sakys, Masiulis nereikalingas, tai nereikalingas. Ką darysi? Toks gyvenimas. Tai yra normalu. Ministrai nepakeičiamų nėra, yra tik nepakeisti. Tai jeigu ne ministras, turite kitą kažkokį planą? Ne, kitą planą neturiu. Negalvojate, nes kadencija nėra amžinai ir jau vis tiek persirito į kitą, tą antrąją pusę. Na taip, tai panašu, kad anksčiau ir vėliau reikės galvoti, kol kas ne. Supratau. Ačiū Jums labai, kad atvykote ir čia kartu su mumis buvo susisiekimo ministras Rokas Masiulis.